Įprasta kasdienybė. Dargana ir šaltukas palaužė nebe tik mažuosius, išguldo ištisas šeimas. Daugiausia tai peršalimas, bet kelia galvą jau ir gripas. Ypač aktyvi jo banga oficialiais pranešimais šiomis savaitėmis fiksuojama Kauno apskrityje. Vienybos pajutė pirmus požymius, bėga į vaistinės ir ieško vaistininko patarimo, klausia. Antri čiaudo kosti, nekreipia dėmesio ir toliau platina lygą. Treti ieško antibiotikų. Aišku, tai yra virusinis susirgymas ir antibiotikų jokių būdų nereikėtų iš karto naudoti, kadangi antibiotikai silpnina imunitetą, vystosi priklausomybę vaistams, paskui neveikia, kai reikia, taip pat alerginės reakcijos, disbakteriozė ir kita. Įvairių vaistų sudėti peršalimo lygoms gydyti įeina paracetamolis. Paracetamolis muša taip pat ir aukštą temperatūrą. Tačiau karščiavimas yra apsauginė organizmo reakcija ir todėl patartina pirmom dienom neaukštos temperatūros iki 38 laipsnių nemušti, kadangi gaminasi medžiagos organizme karščiuojant reikalingos kovai su infekcija. Taip pat dalis virusų žūna karštyje. Pernai gripas Lietuvoje siautėjo be gailesčio. 23 mirtis, arti 60 tūkstančių susirgusių, maždaug 9 kartus daugiau nei įprastai. Tai tik oficialūs duomenys. Ar esame pasmerkti ir šiemet? Labai džiaugiuosi, kad daugėja žmonių, kurie rūpinasi savo sveikata dar prieš ateinant gripo ir peršalimo ligų sezonui. Tai yra, jie stiprina imuninę sistemą ir tokiu būdu stengiasi išvengti peršalimo ligų. O padėti vaistinėje tikrai turime kuo ir susirgus, ir norintiems sustiprinti imuninę sistemą. Tai yra natūralus homeopatinis preparatas Influcidas, vaistinėje esantis tiek tabletėmis, tiek lašeliais. Influcidą rekomenduočiau todėl, kad jisai veikia ir prieš virusą, neleidžia virusui patekti į organizmą ir stiprina imuninę sistemą, bei gydo peršalimo ligas tiems, kas jau yra peršalę. Jisai puikiai mažina ir karšiavimą, ir galvos skausmą, ir slogą, taip pat gydo sausą tiek šlapią kosulį. Ir kas yra svarbiausia, Influcidas neblokuoja mūsų imuniteto, o jisai stiprina ir padeda pačiam organizmui nugalėti virusą. Jis yra žinomas nuo 1928 metų, naudojamas tiek profilaktikai, tiek gydymui. Į jo sudėtį įeina 6 natūralios medžiagos, kurios kaip tik malšina minėtus peršalimo lygų požymius. Kaip rodo patirtis, vaistas pasiteisino, jisai tikrai mums padeda kovai su peršalimo lygom. Ir tokiu, kai darganos, šaltis, vėjas, lietus, labai tiktų šis preparatas profilaktikai, tačiau nevėlu jį naudoti ir pajutus lygos požymius. Netgi lygai pažengus galima naudoti, todėl kad, kaip minėjau, nuima požymius peršalimo lygų, tai galvos skausmą, gerklės perštėjimą, gerina atsikosėjimą, stimuliuoja tiesiog organizmo imuninę sistemą kovai su infekcija. Influcido lašeliai ir tabletės yra vienodos sudėties. Tik tai jeigu žmogus pajuto pirmuosius peršalimo simptomus ir nenori susirgti, tad rekomenduočiau lašelius, nes jie suveikia greičiau. Influcidą rekomenduoju vartoti ir profilaktiškai, kad nesusirgti peršalimu ir gripu. Tai yra vieną mėnesį po vieną tabletę 3 kartus per dieną. Rudens sezono metu ir pavasarį vėl pakartojant. Taigi, kaip elgsime su tuo gripu? Bijosime ir lauksime, ar užbėgsime jam už akių?